Ignotas Ceizikas, motinystė. 1818 metai. Terakota. Ceiziko darbų yra Krokuvos, Varšuvos, Lietuvos dailės ir Lietuvos nacionalinėme muziejuose. Mūsų muziejuje motinystė vienintelis šio autoriaus kūrinys. Tuometis muziejaus direktorius Paulius Galaunė kūrinį pastebėjo viename Vilniaus antikvariatų, tačiau buvo neaišku, ar tai tikrai Ceiziko kūrinys, mat dauguma jo darbų nepasirašyti. Vėliau, atradęs reprodukciją parodos kataloge, suskubo atgal į antikvariatą. Deja, plaketė buvo grąžinta savininkei, tad Galauniai teko jos ieškoti ir galiausiai sumokėti netgi dvigubą kainą – 120 reichsmarkių. Ceizikas, skulptorius, keramikas. Studijavo Vilniaus universitete, ten dirbo kaligrafu. Gebėjimus vėliau panaudojo padirbinėdamas pinigus. Už tai buvo kalintas Minske, vėliau ištremtas į rytų Sibirą pataisos darbams, galiausiai atsidūrė Tobolsko kalėjime. Tačiau kalėdamas sugebėjo toliau kurti dirbinius iš molio ir netgi gaudavo užsakymų. Kūrė vazas, taures, pypkės, skulptūras ir bareljefines plaketes. Vietos gubernatorius ir kiti valdžios atstovai rinkdavosi jo kūrinius kaip dovanas svečiams. Dėl talento netgi buvo sušvelninta bausmė ir vietoj katorgos kasyklose leista gyventi mieste. Tačiau vėliau atsidūrė Akatujaus kasyklose kartu su įvairiais kriminaliniais nusikaltėliais ir sulaukęs 80 metų mirė Irkutske.